Sveiki visiems, ir aš čia su savo sesija. Čia bandom prisikės dvasim, taigi. Sėdžiu, pavėdom. Nu, pirmą klausimą. Šernu, ar tu šernu? Jis yra čia, mes daug. Tai jo. Čerli, ar tu už tų durų, kur šokinėjas? Gal. Nemelok. Ar tu 5 metai? Ar aš laimėsiu? Tu čia vaikštai, nes tu mano nervini. Tai matote, jis iš manęs yra stovi. Iš mūsų. Taigi, nežinau, ką manau. Kur jis ne už mūsų. Pamėginti dabar. Neklausti klausimą, ar jis pasisuks, ar nepasisuks. Tu nelaimis vapsi. Nelaimis, ar ne? Ką čia meloji? Tau 5 metų, ja ne, žinau, sačia man. Tau 5 metai, sakė tas bongo. Penki metai, vapsie. Bongo ir garsą, ne. Tu dar blogesnis ausylimo. Čerli, ar tu turi mergą? Tu nemoki gazdin, Čerli, tu liupšėsiu žmogą.
ant jės atsistos. Aš nevau. Sakyk tiesiai, tiesiai, turi mergą, neturi. Aš tai nesakysiu. Bet bongo tai žino. Černi, černi, ar tu vardai šį gazdink visus tenais, kur Angliai tik į Lietuvą, ne tai gerai. Bet svarbiausia, atsakyk į klausimus visus. Man baigti vlogą. Ar jau baigti man video filmuot? Kas to nufsėsiu? Aš įmyliu. Čerli, Čerli, tik į Lietuvoj nieko negazdink, bet atsakyk į klausimus. Ok. Ar man baigti video, ar nebaigti? Sakė baigti, tai lygi kitą kartą. Suskraipinti, reikia kitą komentarį, palaikinti ir lygi kitą kartą. Bye bye!